Šiemet Lietuvoje gyvenančių užsieniečių skaičius pirmą kartą šalies istorijoje perkopė 200 tūkstančių ribą. Iš viso šalyje gyveno daugiau kaip 203 tūkstančiai asmenų iš įvairių užsienio valstybių, daugiausiai ukrainiečių. Sparčiai augant užsieniečių skaičių šalyje, sostinėje atidaromas naujas migracijos informacijos centras, skirtas migrantams ir pabėgėliams, kurie Lietuvoje ieško saugaus prieglobščio ir ketina integruotis visuomenėje. Centre bus teikiama teisinė, karjeros orientavimo pagalba, psichologo konsultacijos, vertėjo paslaugos, lietuvių kalbos kursai. Paslaugų paketas, su kuriuo mes čia pradedam, tai jis yra pakankamai platus, nuo psichologinės pagalbos, teisinės pagalbos, informavimas, konsultavimas, orientavimas darbo rinkoje, ruoštis darbo pokalbiams ir įvairiausi kiti dalykai. Tai stengiamės atliepti esamus poreikius, dėl ko į mus kreipiasi ukrainiečiai. Iš kitos pusės pačią erdvę norime tokia irgi padaryti, kad jinai būtų kaip čia toks vienas langelis užsieniečiam, kurie yra Lietuvoje. Tai jeigu kažkam reikia, kad jie galėtų kreiptis. Tai šiemet pradedam nuo ukrainiečių, kitais metais jau pačią tikslinę grupę plėsime visiems užsieniečiams, kurie yra Lietuvoje. Visos paslaugos, kurios čia vyks, yra nemokamos, jos visa informacija bus prieinama internetu, tai arba mūsų internetiniam puslapyje, Facebook'e komunikuojam. Pirmasis registracijas jau pradėjom praeitą savaitę daryti, grupės labai susipildė, tai irgi yra signalas, kad žmonėms tos pagalbos reikia.